Nemalonu, žinote, nemalonu, tačiau čia jau turi spręsti visi tie komitetai. Aš žinau, kad apskūsim tą dalyką, reikia į tą kreipti dėmesį. Tokie dalykai 2018 metais negali vykti aikštelėje ir daugiau, tai žinote, klubas parašys raštą, kaip sakant, legaliai reaguos į viską, o daugiau jau viskas ten turi kažkokius komitetus ar kažką ir čia jau jie spręs. Ar tai pastebėjot rungtynių metu, ar tik tai buvo pranešta? Nepastebėjau, rungtynių metu nepastebėjau, nesakau, ir turbūt teisėjai to nepastebėjo, greičiausiai dėl to faktoriaus, kad dažniausiai laikas stebimas daugiau mažiau yra vis tiek svarbu ramiai tą pereiti vidurio liniją, o paskui, sakysim, jau tikrai tik tiek, kad manau pats Lijo į tą dalyką sureagavo labai gerai, nes mes buvom susitarę žaisti derinį ir Lijo tada jį nutraukė ir sušaukė kitą derinį, pamatęs, kad mažiau laiko. Man keista pasirodė, kodėl mes negalėjom to derinio padaryti, bet sakė, kad neturėjau laiko Lijo. Paskui kažkaip tik tai jau ten vėliau po rungtynių išsiaiškinom, kodėl jis ten to laiko neturėjo. Taip kad tiek. Ataka baigės 24 sekundžių taisyklės pažeidimu, tai akivaizdu, kad turėjo įtakos tą jūsų atakai toksai pasikeitimas, ar ne? Turėjo. Tai konkrečiai atakai taip. Kiek tai išvis galėjo pakeisti rungtynės tokia klaida? Niekada nežinos. Ar CSKA kažkaip paaiškino, kodėl taip galėjo atsitikti, iš jų kažką tai sulaukė? Sakau, mes net nepastebėjom, tikrai visi ir teisėjai nepastebėjo, ir mes, ir nemanau, kad jiem ten reikėjo kažką aiškinti. Vis dėlto ir mum jie ten nelabai ką aiškintų, vis tiek jau jie turi aiškintis prieš Eurolygą. Ar per jūsų ilgą kaip žaidėjo karjerą kažką panašaus esat matęs? Neatsimenu dabar sąžininkai. Neatsimenu. Apie tą būsimą varžovą kalbant, sunkiai pradėjo sezoną jie, bet vakar iškovota antra pergalė, kaip būtų galime vertinti jų žaidimą? Žaidžia labai panašiai kaip pernai metais, vis tiek viskas griūna ant švedų pečių, tikrai kažkiek tai pasikeitė, atėjo vietoj Hanikata, o atėjo Krokeris, daugiau mažiau ten idėja ta pati, tikrai viską rankose laiko švedas ir tikrai žaidžia įspūdingai. Jį sustabdyti labai sunku ir, žinote, sakau, yra dvi idėjos žaidimo, ar paprasčiausiai bandyti jį stabdyti visom išgalėm, ar kažkiek stengtis, kad jisai daugiau neįjungtų visų kitų komandos draugų. Taip, kad spręsim, galvosim, iki rytojaus vakaro dar yra laiko ir priimsim kažkokį tai sprendimą ir bandysim turėti variantą B ir galbūt C. Tie švedų skaičiai 25 taškai per rungtynes yra unikalūs, neįprasti Europos krepšiniui. Kiek tas Chimki žaidimas šiemet yra dar kitoks, dar neįprastesnis Europai? Jisai, aš galvoju, pernai metais jau antrąją sezono pusę buvo konkrečiai švedas ir pagalbiniai. Taip, kad tikrai tie pagalbiniai irgi yra įspūdingi žaidėjai. Jeigu paimsim Jordan Mickey, tai tikrai jisai jau daug metų yra stebimas Europos žmonių ir tas žmogus, kuris tikrai galvojam, kad Europoje gali būti tiesiog šiuolaikiniam krepšinio idealus 5 numeris. Ir toks jis yra, aišku, ir jam dar reikia laiko priprasti ir taip toliau. Anthony Gilas yra fantastinis, čia yra topiniai žaidėjai ir vis dėlto sakau, čia yra topinė Europos komanda. Taip kad nuo to, žinote, situacija nesikeičia, mums reikia koncentruotis vėl į save, užsikurti, žaisti virš galimybių kažkiek tai ribos ir paprasčiausiai nedalinti nieko už dyką, ką mes šiai dienai darom tiesiog kosminių ritmų. Sakėte, rinksitės tarp dviejų gynybos variantų. Ar kažkokia tendencija yra, kuris iš tų variantų geriau suveikia kitom komandom? Tai jeigu būtų tendencija, tai tada jau mes jį būtume pasirinkę. Bet šiai dienai dar tikrai, žinote, sakau, reikia dar suprasti, ką mes turim, su kuo mes žaisim. Ir pasirinkimas dar buvo tik 24 valandos, dar 24 valandos liko, jo laiko yra. Svarbiausia yra man tikrai šiai dienai nedalinti dovanų. Mes per daug prasileidžiam į tą, ką mes esam susitarę, ko nedarysim ir mes dėl to kenčiam labai. Tikriausiai žiūrėjot vakarykščių savo rungtynių video. Ar tas vaizdas, kurį matėt per video, jis buvo toks pat neigiamas, kokį komentavot po rungtynių, ar kažkas buvo geresnis? Tai, žinote, aibė kartų prasileista į stiprią ranką, kas buvo labai akcentuota. Sakau, labai patiko, kaip žaidėm daugumą
atakų gale rungtynių ir per pratesimą. Jau tikrai žaidėm taip, kaip reikia žaisti lemiamas minutės, veržliai, agresyviai, einant su kamuoliu ten, kur mes norim eiti ir ne ten, kur varžovas norim eiti. Ir tai buvo labai geras ženklas. O daugiau, tai žinote, jeigu mes, vėlgi sakau, išleidžiam mobilų penketą ir akcentuojam gynybą besikeičiamaisiais, mes negalim vėlgi prasileisti ir į dešinę ranką, ir nesusikeisti ir taip toliau. Taip negali tai būti. Čia buvo problema Voltersui su kirkšnimis, ar dabar, kai taip mažas tarpas tarp rungtynių, ar jisai pilnai atsigavęs? Nežinau, šiandien man nieko daktaras nesakė, tai aš manau, kad nėra problemų. Jeigu jau pasakytų apie kažką, tai tada jau žinau, kad yra problemų, bet kažkaip tyla. Vis tiek miegojo visą dieną, ko gero visi, taip kad. Amerikiečiai šį vakarą švenčia vieną didžiausių savo švenčių, padėkos dieną. Ar jūs amerikiečiam kažkaip išskirsite tą laisvą vakarą? Jo, gaus lašišos lygiai taip pat, kaip ir visi kiti. Ta prasme, jie su komanda būna šį vakarą leidžia, ar... Taip, komanda yra komanda. Rusiškai dar geriau skamba tas posakis. Tai visi užsidarė viešbutyje, ar ne? Taip. Mes 2 savaitės laiką būnam viešbutyje. Iš šventės paliekamas rytoj po rungtynių. Šventė reikia susikurti.